Дайский разговор. Ал шек тек. Аллилуйя. Ер. Той. Керек ачар ер. Евангелие. Пошелеким Лука Евангелия. Skaitysim Bibliją ir žiūrėsim, kad Dievas kalba. Luko Evangelija 21 skyrius, 5 eilutė. Kai kuriems kalbant apie šventyklą, kad jį išpošta, taip, gražiais akmenys bei dovanomis Jėzus prapilo. Ateis dienos, kai iš to, ką matote, neliks akmens ant akmens. Viskas bus išgriauta. Išgriauta, atsiprašau. Jie paklausė, mokytojau, kada tai įvyks? Ir koks bus ženklas, kad tai visa tai pradės pildytis? Ir pasakė, žiūrėkite, kad nebūtumėte suklaidinti. Nes daugelis ateis mano vardu ir sakys, tai aš. Ir atėjo metas, neikite paskui juos. O kai išgirsite apie karus ir maištus, nenusikaskite, nes visą tai turi pirmiau įvykti, bet dar neikite tavas. Ir dar jiems sakė, tauta sukils prieš tautą ir karalystė prieš karalystę. Įvairiose vietose bus didelių žemės drebėjimų, badmečių, marų, bus baisių įvykių ir didelių ženklų iš dangaus. Bet prieš tai jie pakels prieš jūs rankas ir dėl mano vardų jūs persekios. Ir taip toliau, brangieji, aš žiūriu, kad čia Viešpats kalba mokinėms. Kokie čia bus laikai prieš Jėzaus atėjimą? Kas vyks žemėje? Bus karai, žemės drebėjimai. Jeigu pasižiūrėti į tai, kaip mes šiandien gyvenam, tai, kas žemėje vyksta, lyg tai viskas yra daroma tam, kad gyvenimas mūsų gerėtų, kad gyventi būtų geriau, gražiau, ir smagiau, bet viskas kažkodėl tai kažkur tai vyksta atvirkščiai, kitaip. Ir yra dar tokia vieta, kur Jėzus sako, kad daugelius meilė atšals, jo. Kad meilės bus stoka, nebus meilės, trūks meilės. Ir mes dabar žiūrim, kas labai vyksta pas mus. Koks dabar yra pasaulis. Ir daugeliai vadina save krikščionis, bet jie gyvena dar toli nekrikščioniškai, o aplamai leidžia nuodėmiauti. Leidžia nuodėmiauti ir nuodėmė tiesiog plysta. Ir Europoje, kurie vadina save krikščioniška, demokratiška, tolerancija, nors ta tolerancija, demokracija nieko bendro neturi su krikščionybe. Tiesiog šita krikščionybė jau nebeturi jėgos prieštarauti nuodėmė, neturi jėgos atspirti nuodėmę, jinai nieko negali padaryti, tik tai tą nuodėmę kažkaip tai, nu, tokia indulgencija jai leisti nuodėmiauti, nu ir viskas, daugiau nieko negalim padaryti, ane? Bet vis tiek žiūrėkite, kas vyksta. Pasižiūrėkite, kas vyksta. Ir apie tai Jėzus įspėjo savo mokinius, kad tokie laikai ateis. Kad ateis tokie laikai, kada žemėj prasidės tokie dalykai. Bet jis sako, ir bus žemės drebėjimai, ir bus įvairius ten stichijos, ir bus tam visko bus. Pažiūrėkit per šitą paskutinį šimtmetį, kiek jų daug. Jie tiesiog auga. Dievas kalba per tos dalykus, kad čia laikas yra paskutinis. Bet dabar, ką jis kalba apie bažnyčią? Jis sako, kad dėl manęs
jūs būsite persekėjami. Gyva žodį, žodį iš gyvo Dievo, nelabai šitie žmonės nori klausyti, kurie gyvena nuodėmėjai. Jiems tai nepatinka. Jie sako, mums reikia tolerancijos ir demokratijos. O kodėl aš negaliu nuodėmiauti? Aš galiu būti ir krikščionis, tik tai nuodėmė pasivadinta kitaip. Tolerancija leista. Ir viskas. Leista. Ne? Žiūrėkit, čia yra klaida. Bet brangėja. Mes esam Jėzaus Kristus bažnyčia. Mes išpirkti jo auka. Jėzus Kristus kraujas apvalo mus. Apvalo mūsų sąžinę nuo mirties darbų, kad mes šiandien galėtumėm tarnauti gyvajam Dievui. Čia Hebrajams 9 skyrius 14 eilutė. Ir Dievas dirba per savo žodį, per savo apreiškimus. Jis nori apvalyti mūsų sąžinę. Jis nori mums parodyti, kad jis yra. Žiūrėkite, daugelis žmonių, jie gyvena ir jie pripažino, kad taip Dievas yra. Bet jie mato labai toli savęs nuo Dievo. Jie nežino, kaip jiems prisiartinti prie Dievo. Ir todėl jie labai bijo mirti, todėl kad jie žino, kad jiems ten nieko gero nežada tam amžinam pasaulyje, amžinam gyvenime, ne? Todėl kad jie čia nugyvena savo ir toleruoja savo nuodėmes ir viskas. Čia yra Dievo nepažinimas. Čia yra, kad trūksta mums Dievo žodžio. Čia yra tiesiog religija, kuri aplamai nieko negali padaryti. Aš sakau, aš pas jūsų sesę Ramūnę buvau pasiėmus vieną filmą Martina Liuterio, ne? Ir man patiko ten daleiskimtais laikais, kai buvo Martinas Liuteris, žmonės buvo prispausti mokėti pinigus bažnyčiai, ne? Ir kad vat, dar tos pinigus ištraukti iš žmonių, tai nusprendė daryti tos indulgencijos, kad tu nusipirksi indulgenciją ir būsi išgelbėtas nuo pragaro. Ir Martinui daėjo, kad čia nu, nėra Dievo žodis, kad čia yra tiesiog ištraukiami pinigai, bet gerai, šiandien indulgencijos nėra, bet šiandien yra religija. Šiandien yra, reiškia, tradicijos, yra ritualai, yra kažkokie dalykai, kurie tiesiog jie niekom neatsiskiria nuo tų indulgencijų. Todėl, kad Martinas Liuteris, jis kaip darė reformaciją, tai jo pagrindinis žodis buvo, kad tikintis... Teisusis gyvės tikėjimu. Pagrindinis dalykas yra tikėjimas. Tikėjimas. Be tikėjimo negalima Dievui patikti. Be tikėjimo tu viskas, tu pražuvės. Mums šiandien trūksta tikėjimo. Ir jeigu mes žiūrim į šį pasaulį ir tik tai galim už galvą imtis ir sakyti, Dieve, Dieve, kas čia darosi? Jėzau Marija, kas vyksta pasaulyje? Bet Biblija sako, palauk, prie ko čia Jėzaus Marija? Jėzus kaip pasakė, kad tokie dalykai bus. Kuo tu dabar taip bus? Va tiek jų bus. Bet Jėzus dar sako, kad jūs esate atsakymas šitam pasauliui, kad Dievas pamilo tai pasaulį, kad atidavė savo sūnų Jėzų Kristų ir mes esam jo bažnyčia. Mes esam tie, kurie turi tęsti jo darbą žemėje, gelbėti žmonės. Ir tie, kurie nori išsigelbėti iš šito pražūstančio pasaulio, jis gali ateiti į bažnyčią, į gyvąją bažnyčią, kurios pagrindas yra Dievo žodis. O ne kažkokios tai ten, žinokit, kiekvienas savus ten turi, ten, nesakysiu, kaip jie ten vadinasi, ten tokie pavadinimai labai jau mandri. Yra Dievo žodis, paskirtas žmogui, ant kurio turi augti tavo tikėjimas. Ir jeigu tas Dievo žodis nėra kaip pagrindas, o ten sako, tėvų darbai kažkokie tai, ar ten kažkokie tai, dar kažkokie tai ten dogmos, dar kažką, tai žinokit, čia yra... Čia gal kažkoks tai žmogus savo asmeniškai gavo apreiškimą, bet pagrindas yra Dievo žodis. Amen. Ir mes šiandien esam jo bažnyčia.
mes šiandien esame išpirkti iš nuodėmės. Ir Jėzus sako, kad mums nereikia bijoti tų dalykų, kurie bus pasaulyje. Mums reikia aukti Dievo pažinime. Mums reikia aukti, kad daugiau būtų Dievo pas mus. Jis sako, kad bus evangelė praeis po visą pasaulį. Skelbta bus evangelija. Šalia tavęs, kaip parašyta psalmėje 90-ojais, kris 10 tūkstančių iš kitos pusės, bet tave nepalies. Todėl, kad tu esi išrinktas daryti kitą darbą, eiti skelbti evangeliją ir nešti Dievo šlovę, ir nešti dangaus karalystės jėgą. Tam tu esi paskirtas. Tam tu čia dabar esi. Tam tu čia ateini, kad šiandien aukti, kad šiandien paimti, kad šiandien tai, kad Dievas įdėjo į tave, realizuoti, paleisti. Tu esi tiesiog palaiminimas šitoj žemėj, šitai tautai. Tu tam esi išrinktas. Dievas tave pašaukė. Kaip mes, aš nežinau, ar čia jums kalbėjau, ar kur. Ne jūs mane išrinkote, bet aš jūs išrinkau. Išrinkau, Dievas sako, aš tave išrinkau, kad tu išgirtum šiandien mano žodį, kad tu patikėtum, kad tu priimtum jėgą ir darytum tą darbą, į kurį tu esi pašauktas. Čia yra tavo gyvenimas. Čia yra tavo tėve klistėjimas. Tu tiesiog augi tame. Čia yra tavo pašaukimas. Įsivaizduoji, kas yra bažnyčia. Tu įsivaizduoji, kad nežiūrėk į save, koks tu buvai vakar. Kokios problemos, kokios ten dar nuodėmės. Jeigu Dievas tave atvedė čia, reiškia, jis mato, kad su tavim galima reikalą turėti. Reiškia, jis mato, kad tave galima sutvarkyti, nu, jeigu tu pas save negali, ne? Jis žino, kaip tai padaryti. Ir jis tai padarys. Bet tu tiesiog jam atiduok save. Pašvesk save. Ir jis tikrai savo darbą iki galo tavęs. Brangiai, toliau, 21-as, laukite. O, atsiprašau, čia buvo 21-as, 10-ą. Luko Evangelija 10-as skyrius. Antra eilutė. Jis sakė jiems, pjūtis tikrai didelė, o darbininkų maža. Todėl melskite pjūties viešpatį, kad atsiųstų darbininkų į savo pjūtį. Eikite. Štai aš siunčiu į jūs lyg avinėlius tarp vilkų. Penkta, į kurios tik namus užeisite, pirmiausia tarkite ramybę šiems namams. Devinta, gydykite jame esančius ligonis ir sakykite jiems, jums prisiartino Dievo karalystė. Kas jūsų klauso, 16 eilutė, mane klauso. Žiūrėkite, mūsų viešpats Jėzus Kristus patikėjo mums savo karalystę. Ir jis davė mums principus, kaip nešti jo karalystę. Eikite į namus ir sakykite ramybę jums ir ramybė nužengs. Čia yra jau ne mūsų darbas, čia yra šventosios dvasios darbas. Ramybė nužengs. Eikite ir gydykite. Ir mūsų gydytojas yra viešpats, o ne aš. Bet jis sako, eikite, neškite, skelbkite, eikite, sakykite, kad, kad atėjo jums Dievo karalystė, kad jums atėjo išgelbėjimas, kad jums atėjo Dievo malonė, kad jums yra šansas išsigelbėti, išeiti iš šito pražūstančio pasaulio. Brangėjai,
Но что посадить дар долго? Ту эси чья? И те жмоне, которые есть аплинкой, я просто лаукя тебя. Ту паскиртас там, кад им патарнауте и отнешти Деву королисты. Ту эси отсакимас, Деву отсакимас шита пасаулю. Тар тебя жмоне скали и эйти Деву королисты. Per tavo Evangelijos skelbimą, kai tu eini ir sakai, kad Dievas tave myli, kad Jis gali apvalyti savo krauju tave, atleisti visos nuodėmes, priimti tave kaip sūnų, kaip dukra, čia yra šansas, čia yra išgelbėjimas, čia yra kitoks gyvenimas. Tu gali išsilaisvinti iš tų dalykų, kurie tave kankina, kurią žemina tave kaip žmogų. Šitas pasaulis, jis nėra geras. Todėl, kad čia viešpatauja velnis. O velnis atėjo tam, kad apgauti, nužudyti ir pavogti. Jo, mano tas vertimas prieš kitoks. Ne? Jo, jis pirmiausia sako netiesą, į kurią tu, a, va, tikrai, jo. Ir tu jau varai paskui velnį. Po to žiūri, tave jau apgavo, tu galvoji, gyvensi, būsi krūtas, o žiūri, tu jau nieko nebeturi, ir tu žiūri į save, tu jau aplamai kažkoks tai niekšas atrodai. Ir trečias tavo pasiūlymas iš velnio, nusižudyk. Eik, nusižudyk, žiūrėk, koks tu esi. Tu jau niekam nereikalingas, eik, nusižudyk. Matot, kaip velnis veikia. Ir šitas pasaulis tame gyvena. Bet Dievas, jis žiūri kitaip. Jis supranta, kad tu gimėjai nuodėmėje, kad tu nesupranti daugelių dalykų, kad tau yra labai sunku išeiti iš velnio melo. Ir todėl jis sako, kad jis atsiuntė gudėją, šventąją dvasią, paskirtą tau, kad tarnauti tau, kad tos darbus, kuriuos Jėzus pradėjo žemėje, šiandien tos darbus daro šventoje dvasia. Nes Dievas labai myli žmonės. Ir jam tikrai labai yra ne tai, kad nemalonu, labai jam labai skauda, kaip žmonės, už kuriuos sumokėta didelė kaina, jie nepriima ir eina į pragarą. Jie nepriima tą kainą. Kokia kaina? Jėzaus Kristaus auka. Не та кайна, когда ты поставил там швакутę, когда ты уж мишчас susimokėjai, когда ты там дар кашкур ты dalyvavai, а не, там при ушрос варту reikėjo там ant kelio lipti į viršų. Čia nėra кайна. Čia та кайна nieko nereiškia. Tavo išpirkimo кайна Jėzaus Kristaus auka. Ir tu turi patikėti ir priimti tą кайną. Ir būsi išlaisvintas. Brangėja. Dievas mus myli, brangėja. Ir Dievas tiesiog žiūri į jūs, į mus, tikinčius. Ir jis nori, kad mes tikrai praregėtum. Apriškimo knygoje yra tokie žodžiai pasakytos, kad įsigykite pas mane tepalą, patepti savo akis, kad jūs praregėtum, kad jūs pamatytum, kad jūs matydami suprastumėt, kas vyksta. Ką jis Dievas jums siūlo, kokios jūs turite dabar čia žemėje galimybės. Ne taip savo aš ateinu į bažnyčią, ne taip savo aš dalyvauju maldoj, ne taip savo. Dievas nori tau duoti labai daug. Ir žinokite, bažnyčioj tas potencialas jis yra. Mes šiandien irgi Vilniuje turėjom tokį žodį, ir aš truputį noriu į perskaityti. Nu, aš, man atrodo, aš jau irgi neatsimenu viską, gal aš praeitą sekmadienį su jumis apie tai kalbėjau. Nu, bet aš noriu dar pakartoti. Žiūrėkite, korintiečiams pirmas laiškas, pirmas skyrius. Korintiečiams 1:1 ir 4 eilutė.
Aš nuolat dėkoju dėl jūsų Dievui, už Dievo malonę suteiktą jums per Jėzų Kristų, kad per jį praturtėjote viskuo, visokių žodžių ir visokių pažinimų. Ir Kristaus liudijimas jumise tapo tvirtas. Todėl jums nestinga jokios dovanos laukiant, kada apsireiš mūsų viešpas Jėzaus Kristus, kuris ir sutvirtins jūs iki galo, kad būtumėte nekalti mūsų viešpatis Jėzaus Kristaus diena. Žiūrėkite, jis žada mums, kad jis gali mus sustiprinti iki galo, kad mes galim įstovėti iki galo, kad mes galim iki galo dabaigti tą darbą, į kurią mes esame pašaukti, kad jo malonės mums pakanka. Brangieji, čia yra Dievo pažadas bažnyčiai, tai bažnyčiai, kuria tvirtai stovi ant tikėjimo ir žino, kam jinai yra paskirta. Viešpats nori sustiprinti. Viešpats nori mus sustiprinti per savo žodį ir apreiškimą. Ir mes turime į tai įsigilinti, skaityti tą žodį. Jeigu viešpats sako, kad tau pakanka, kad tu įstovėtum iki galo, reiškiasi, jis padarė viską, ko tau reikia. Kaip tu gali sakyti, kad tau kažko tai dar trūksta? Kaip tu dar gali sakyti, kad tu kažkoks tai dar netoks? Reiškiasi, čia yra iš tavo pusės kažkas tai nedadirbta. Jeigu tu taip manai, tai reiškiasi, tam bažnyčiui yra paskirtas iš Dievo. Tikrai iš Dievo yra paskirtas maldos, pasninkas, kad tu ieškotum, kad tu trokštum jį pažinti. Ir pažinęs Dievą keičiasi tavo gyvenimas, keičiasi tu pats keisis. Ateina pakeitimai, kaip tu supranti, kas yra Dievas. Ir mes dar tokį žodį kalbėjom, kad man žodis apie kryžių tiems, kurie žūsta, yra kvailystė. Tiems, kurie žūsta, kryžius yra kvailystė. Bet mums, išgelbėtiems, jis yra Dievo jėga. Brangieji, jeigu mes suprantam kryžių, tai, kad jis turi būti virš bažnyčios pastatytas, arba ant kapinių, ane? Arba tas dalykas, kurį reikia apčiuoti, arba dar kažką tai prieš jį reikia nusilenkti, ir tik tai. Čia nebūtinas aplamai dalykas, bet aš sakau tai, ką daro pasaulis. Tie, kurie vadina save krikščionis, jie taip daro su kryžiumi. Bet Biblija sako, čia korintiečiams, pirmam laiške, 18 eilutė, kad išgelbėtiems jis yra Dievo jėga. Mes, kurie esame išgelbėti, mes matom kryžiuje jėgą, Dievo jėgą. Nes ten yra sukryžiuotas mano kūnas. Ten ant kryžiaus yra nukryžiuoti mano seni darbai, mano nuodėme tenais. Suprantat? Viską, ką aš blogo padariau, yra ant kryžiaus. Ir tai padarė Jėzus. Ir jis pasakė, atlikta. Bet ten dar ne tik tai yra. Per kryžių, ant kryžiaus yra, kaip čia pasakyti, ten miršta mano kūnas ir kūno darbai, bet ten prisikėlė mano dvasia. Aš ten dvasiškai esu prisikėlęs su Jėzumi Kristumi. Aš esu susitapatinęs su Juo. Jis mirė už mane. Mano visos nuodėmės ant kryžiaus
įspaima ant savęs. O man duoda Dievo sūnaus jėga. Jis atėjo per kryžių į mano širdį. Į Dievas šiandien žiūri į tave ir jis mato tavyje Jėzų Kristų. Nes tu jį priimi, nes tu su juo susitapatinai. Jis mato tavyje savo sūnų, nes tu esi jo sūnus, todėl kad tavyje yra Jėzus. Ir jis mato tave kaip tą žmogų, ant kurio galima, kurį galima patepti, kad jis darytų tos darbus žemė, kurios darė pats Jėzus. Tu gauni tą patį dvasę, kur Jėzus kalbėjo Luko Evangelijoje 8:14, kad Dievo dvasė ant manęs, Dievo dvasė ant mūsų šiandien. Brangėjai, čia yra taip ir amen, nes Dievas to nori. To, tai, kad, žiūrėkite, Jėzus atėjo. Jis įėjo į savo tarnystę, kaip jam buvo, maždaug 30 metų. Ir mes galvojam, kad jau, kada jis mirė, jau viskas pasibaigė. Ne. Tas darbas, kurį pradėjo Jėzus, jis dabar, ta darbas vyksta dabar per bažnyčią. Bus kelbama Evangelija po visą pasaulį. Brangėjai. Čia labai rimtas dalykas. Ir aš noriu jūsų paprašyti, kad jūs žiūrėkite į kryžių. Žiūrėkite, kas ten įvyko. Supraskite, ką Jėzus kalba atlikta. Kas atlikta. Kas aš esu Jėzuje Kristuje. Ir žinokite, mums būna labai sunku. Jėzus sako, kas neima savo kryžių ir neeina paskui mane, tas nėra vertas manęs. Jėzus sako, kad mes ne tik tai turim eiti paskui jį. Jėzus pirmas sako, kad jis yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Vienas kelias Jėzus viešpats. Antras sako, kas nesekia mane ir neima savo kryžių, tas mane nevertas. Ir aš pažiūrėjau, kas yra kryžius. Jeigu Paulius sako, kad kryžius mums išgelbėtojams yra jėga, tai žinokite, kada mes ant kryžiaus, mes gaunam, mes gyvenam tiesiog toj pergaliai, kurie įvyko ant kryžiaus. Mes gyvenam tam triumfe, nes per kryžių buvo nugalėtas velnis. Ir mes tame. Bet mūsų kūnas, kuris niekada neįeis į Dievo karalystę, kraujas ir kūnas, ne, jis turi būti nukryžiuotas. Nes velnis gali veikti per kūną. Nes velnis nori veikti per kūno darbus. Taip. Ir todėl reikia kūną nukryžiuoti. Ir jeigu kūnas nukryžiuotas, o dvasia yra atgimusi, mes esam dvasiški žmonės. Mes vaikštojam šventojų dvasioje, kaip romiečiams yra pasakyta, kad vedimi Duhas Svetimis su Sinai Božiai. Gerai, visi suprat. Žinokit, man biškai trūksta lietuviškų žodžių. Dievas sako, kad vedami šventąją dvasią, čia yra Dievo vaikai. Jūs suprantat, kiek Dievas jums turi daug, kiek daug, bet tas pagrindas likti ant kryžiaus. Apsisprendimas likti ant kryžiaus. Tai reiškia velniui jokių šansų, tik tai Dievui. Tada matysit gyvenimą. Tada matysit Dievo karalystę. Tada būsite pilni Dievo jėgos. Tada jūs ir girdėsit, ir matysit, ir žinosit, ką jūs daryti. Kryžius yra jėga. Amen. Ir Dievas nori per savo bažnyčią keisti viską, mes esam pašaukti įvykdyti kažkokius tai darbus. Ir per bažnyčią Dievas nori tai įveikti. Žiūrėkite, Dievas, jis yra visagalis. Taip? Bet jeigu jis kažką tai daro, jis pats neteina ir sako, aš viešpats jūsų Dievas, to aš va, darysiu kažką tai. Ne, jis išrenka savo žmogų, kažkokį tai tarną, pranašą, aš nežinau, Mozė buvo,
Abraomas buvo tam paskirti žmonės, kurie turėjo eiti ir vykdyti kažką tai. Bet mes suprantam, kad tai ne tie žmonės, jie tiesiog pakluso ir nuėjo, bet per tos žmonės veikia Dievas. Dievas išvedė tautą iš Egipto. Dievas išvedė per Mozę. Jam tiesiog reikalingas įrankis, pasakykim taip. Ir bažnyčia kaip tik ir yra tas įrankis, per kurį Dievas nori šiandien išgelbėti pasaulį. Ir tam tu čia ir esi. Ir jeigu tu nori būti laimingas, jeigu tu nori būti pilnas Dievo palaiminimo, jeigu tu nori vaikščioti jėgoj, tai reiškia, tada laukia kažkoks tarnavimas. Tada laukia tam paskirta vieta, kurią Dievas tave nori pastatyti. Taip ir yra. Tu gali būti Dievo tarnas, bet nereiškia, kad tu dabar tapsi, žinokit, nu kaip mes pripratęs matyti, kad va, Dievo tarnai, jie tokie kažkur tai vienuolynė gyvena, kad jiems ten negalima mašiną turėti, gal aš nežinau, kad jie ten vaikščiojo basai, kad jie turi kentėti, kodėl juodus rūbus, todėl kad mes nuodėmingi, ten tokių nesąmonių, ne? Pridaryta, baikit. Dievas laimina. Dievas laimina. Pažiūrėkit, kaip buvo palaiminti Izraelio, daleiskim, karaliai, Samuelis, Dovydas, Mozė, tas pats Mozė. Žiūrėkit, jis negyveno kaip kažkoks tai bomžikas. Ane? Nors tai jam reikėjo tai ten varyti, tai ten varyti. Bet Dievas visur laimindavo. Taip. Ir Dievas pažadėjo jiems, kad jis įves į pažadėtą žemę, į gerą žemę. Ir jie turtingai gyvens. Jis tai pažadėjo. Ir kaip jūs galvojat, kodėl šiandien, vat, taip, biški, ne, išeisim į šoną. Pažiūrėkite, kodėl apie žydus šiandien ten kalba, kad jie tokie. Todėl, kad jie yra palaiminti. Jie turi tą Abraomo palaiminimą ant savęs. Ir kur jie ten, ką jie nemastytų, ką jie nebedarytų, visur tiesiog, vat, nu, tiesiog kaip jau, nežinau, kas ten jau viskas taip gerai sekasi. Taip ir yra. Ir todėl kai kurie neturi to palaiminimo, jie labai pikti ir sako, o jie gudrus. Jie mane apgaudinėja, nieko panašaus. Čia Dievas laimina. Ir tave Dievas nori taip palaiminti. Jeigu pas tave krikščionybė kažkokia tokia pilka, juoda, tai, reiškia, tu ne tą Dievą, tiki. Dievas nori laiminti. Tai yra man. Ir mes žinom labai daug žmonių, kurie tikrai yra krikščionis ir yra labai palaiminti. Ir aš tokius irgi pažįstu čia pas mus Lietuvoje. Nors ten kai kurie sako, kad ten tas tikėjimas toks biški, toks nelabai aiškus, kad žmonės eina, nes jie pažįsta Dievą. Ir jie po to tampa kaip šviesa šitam pasauliu, kad žiūrėk, aš ir Dievui tarnauju. Ir viską turiu, ir va, esu pagerbamas šitoj tautoj. Dievas jis laimina. Bet ką aš jums noriu dabar pasakyti? Gerai. Žiūrėkite. Brangiai. Kodėl Biblija, nežinau, gal aš čia dabar per daug, nu, Dievas man kalba apie tai, kad mes pažintumėm Dievą. Dievo pažinimas. Aš jau Efeziečių laiškas, tas pirmas skyrius, kur Paulius sako, aš matau jūsų tikėjimą ir prašau Dievo, kad jis jums duotų apreiškimo ir Dievo pažinimo dvasę. Viskas gerai, jūs įtikėjot. Viskas super, jūs jau bažnyčia. Bet jums dabar reikia vieno. Dievo pažinimo. Ir ten labai daug kalbama. Kokie yra jo pažadai. Kokie yra aplamai gyvenimas. Dieve, kas tave laukia, Dieve? Ir todėl jis sako, pažinkite. Kam? Tam, kad jūs galėtumėte nešti tą Dievo karalystę. Teisingai nešti. Ir aš noriu dabar pakviesti gal Andrėjo ir Tatjana. Ir biškį prademonstruosiu. Eika. Pasistengiu.
pasistengsiu, jeigu man išeis. Gerai? Taip. Tu čia stovėt? O tu čia stovėt? O gerai. Žiūrėkite. Aha, labai gerai. Žiūrėkite. Ką aš dabar noriu pasakyti? Vat šitas žmogus yra krikščionis. Ir jis yra pašauktas įvykti savo darbą. Tarnauti, ne? Nešti, skelbti evangeliją. O čia, daleiskim, Tatjana prieš kokius 30 metų dar buvo pasaulyje, buvo dar neįtikėjusi. Ir jai reikėjo atnešti Dievo karalystę, kad Tatjanos gyvenimas pasikeistų. Nors iki to jinai gyveno, aš nežinau, kaip tai ten anksčiau gyvenai, bet, sakykim, buvo daug problemų, daug kažkokių tokių priklausomybių, sakykime, ne? Ir va dabar jis pažinęs Dievą. Ir Dievas turi savo teisingą žvilgsnį į Tatjaną. Ir jis tiesiog iš savo karalystės nori perduoti visą palaiminimą ir kaip čia dar pasakyti, nu, pilnatvę Tatjanai, kad jinai Dievo pažinime pasikeistų, kad ateitų tas nuo Dievo karalystės tos visos, nu, kaip čia pasakyti teisingai, nu, Dievas į mus žiūri kitaip, žinokite. Dievas į mus žiūri per Jėzų Kristų, kad mes, vat tiesiog nuodėmės nebėra. Šventas žmogus. Tu, žmogus teisus yra. Žmogus yra, nu vienu žodžiu, tobulas, ne? Ir žiūrėkite. Ir dabar jam reikia tarnauti Tatjanai. Ir jis, matydami tai, kaip Dievas žiūri į Tatjaną, turi tai perduoti jai. Vienu žodžiu, jis kaip tarnas, kaip jis žiūri į ją, tokia jinai ir bus. Žiūrėkite, aš jums perskaitysiu žodį tokį. Jūs stovėkit. Išėjimo 32 skyrius. Jūs atsiminat, kas ten buvo įvykęs. Kaip Mozė nuėjo paimti į Siono kalną, nuėjo pas Dievą kalbėtis su Dievu, jis išėjo laikotarpiu 40 dienų, kalbėjusi su Dievu ir Dievas jam davė 10 įsakymų. Ir jis grįždamas suprato, kad ten kažkas tai vyksta. Čia, nu, kad liaudės kažką tai ten jau pradėjo nesąmonės daryti, ne? Ir jie ten pradėjo nuodėmiauti, padarė ten, sako, mes nežinom, kas su tom žmogum atsitiko, mums reikia naujo vado, kuris ves mus atgal į Egiptą, jie padarė auksinį ten stabą, jau viskas, ten jau viso, prasidėjo naujas judėjimas, revoliucija, ne? Žiūrėkite. Ir kaip kalba Dievas su Moze? Žiūrėkite, įdėmė. 32. Atsiprašau, aš biškį susipainiau, matyt. Tai, aš rusiškai pasižiūrėsiu dabar. Eilutė. Ir viešpats pasakė Mozei, eik, nusileisk žemyn, nes tavo tauta, kurią išvedė iš Egipto žemės, nusidėjo. Tavo tauta. Pažiūrėkite, kaip Dievas įdomiai kalba. Jis visur sako, mano tauta. Aš išgirdau, kaip mano tauta ten kenčia Egipte. Aš išvesiu savo tautą. Dievas visur sakydavo, mano tauta.
Bet dabar Mozė kreipėsi ir sako, tavo tauta, kurią tu išvedėjai. Žinote, kas tame yra? Čia yra tautos lyderis, atstovas, nuo kurio labai daug priklauso, kas įvyks tautoj. Kokie pakeitimai bus tautoj. Ir jeigu lyderis mato į Tatjaną taip, kaip mato Dievas, nežiūrėdami, aišku, nuodėmis su šitais dalykais reikia kariauti, reikia apie juos ten viską tvarkyti. Bet jeigu jis mato, kad tas žmogus toks ir liks, tas žmogus toks ir liks. Nors Dievas mato kitaip. Nors Dievas mato Tatjaną kitaip. Taip, kaip mato Dievas Tatjaną, taip turi matyti ir lyderis Tatjaną. Jūs suprantate? Nesvarbu, koks jis yra netobulus, nesvarbu, kokia yra nuodėmė, nesvarbu. Dievas žiūri į širdį. Bet jeigu tu turi kontaktą su Dievu ir Dievas tau rodo Tatjaną visiškai kitokią, ir tu ją matai irgi kitokią, nesvarbu, kokia jinai dabar yra, bet tu tiesiog matai ją kitokią, tokią, kuri kokia mato Dievas. Ir tu tiesiog per save turi praleisti po visą tą regėjimą ir jeigu tu teisingai matai, tai Dievo karalystė, Dievo jėga, kaip, ta prasme, kaip Dievas mato, per tave jinai tiesiog pereina, perduodama yra. Ir jinai tampa tokia, kokią mato Dievas ir tarnas. Žinote kaip? Yra tas netobulumas, kada tarnas mato kitaip negu Dievas. Ir tada tarnas tampa netobulą, jeigu jis mato netobulą žmogų ir sako, Dieve, kam tu man davėjai netobulą žmogų? Tu tapsi lyderiu netobulų žmonių. Žinai? Kaip? Gal rusiškai, ну, žinokit. Нет, если ты видишь, аж русишкой посакисю, гарай, потом попадись и шверсти. Его лидерес мато, если лидер видит несовершенство и только в своем служении, в своих подчиненных, оно такое же останется служение, и народ такой останется, и он сам станет служителем таким же самым. Несовершенным. Супратот. Mums reikia žiūrėti taip, kaip žiūri Dievas. Ir tada eina pakeitimai. Jeigu mes nežiūrim taip, nebus pakeitimo. Bet dėl to reikia mokėti didelę kainą. Dėl to reikia mokėti didelę kainą, kad matyti taip, kaip mato Dievas. Mozei tai buvo sunku. Nes žmonės, jie labai dažnai norėjo grįžti į Egiptą. Izraelitai sakė, kam mes čia atėjom į tą dykumą. Geriau mums būtų pasilikti Egipte. Kam mes čia atėjom čia, vat, mes dabar mirsim, čia bus mūsų kapai ir taip toliau. Reikėjo įeiti į pažadėtą žemę, jie visą naktį riekė ten. Nesąmonės kažkokios. Žinokit, čia yra netobulas žmogus. Bet Mozė buvo tas žmogus, per kurį ėjo pakeitimai į tautą. Per Mozę, būtent per Mozę. Todėl, kad jis buvo atstovas, jis buvo lyderis, jis buvo tas kanalas. Čia labai rimtai. Ir todėl mes kaip bažnyčia šiandien, mes turim teisingai žiūrėti į pasaulį. Nereikia sakyti, kad čia jau nieko neįmanoma padaryti. Dievas žino ir jis tau pasakys, kur eiti ir ką keisti. Ir pakeitimai ateis. Nes Dievas yra tobulus. Mes tiesiog mes esame tie tarnai. Kaip buvo Jėzus, tarnas, tokie ir mes tarnai. Bet tai teisingas žvilgsnis. Teisingas žvilgsnis. Bet kad turėti tą teisingą žvilgsnį, reikia matyti, kaip žiūri Dievas. Todėl labai būtina mums, kaip bažnyčiai,
gilintis prie Dievo. Žinoti jo valią. Žiūrėti taip, kaip jis žiūri. Žinokite, o jūs įsivaizduokit, ačiū labai, galim prisėsti. Ot, mes va taip savo, nusprendėm, Raimundai, davai darom susirinkimą, davai. Gerai, pakviesim dar Jolantą su Tomu, Ramūnė ateis, ot ir darysim susirinkimas. Nes mums taip pasinorėjo, a ne? Žinokit, čia taip savo nieko nevyksta. Čia yra dvasinis pasaulis. Tai yra velnio karalystė, o čia Dievo karalystė. Čia ne taip savo. Jeigu Dievas neleistų, nei vienas čia iš jūsų nedaeitų. Nei vienas čia iš jūsų nesidėtų. Taip, čia labai rimta yra. Jūs gal ir yra tie dalykai, kad jūs suprantat, kad vat, nežinai, kodėl kitą kartą nesinorisi eiti į bažnyčią. Vat nesinorisi melsti, man bloga. Dar kažką, tai velnis nori tau įleisti tą infekciją kažkokią tau, kad tau būtų bloga, nepatenkinta, murmėtų kaip žydai, na, ką ten vėl, va čia apie, čia, kodėl mes ten Egipte, ten buvo ramu, gražu ir viskas ten, o čia buvo lauk, gerai, Dievas čia maloningas, o rytoj kas žino, gal jis išeis kažkur tai pamirš apie mūsų ir neduos mums rytę mamnos, o ką mes čia dykumoj darysim, o taip mes kitą kartą galvojam, bet čia ne taip savo, brangiai. Ne taip savo jūs čia ateinat. Ne taip savo. Dievas turi jums pašaukimą. Ir tikrai nori įvesti į tai. Kiekvienas iš mūsų, iš to gyvenimo mes pavarstam. Kitą kartą būna sunku. Ir yra tie dalykai viduj, kuriuos tu nežinai, kaip juos patenkinti. Nes tu esi žmogus. Tu esi sukurtas pagal Dievo atvaizdą ir panašumą. Ir tu būsi patenkintas tik tai tada, kada tu būsi su savo Dievu harmonijoje. Kad tu suprasi, kad tavo Dievas, kuris tave sukūrė, kad tu su Jo turi geros santykius. Tada tu būsi laimingas. O visi šitie kiti dalykai, čia yra kopija, ne originalas. Ir deja, ta kopija dar yra velnio. Kad tave sustabdyti, kad tave prilaikyti, kad tavo protą uždaryti, kad tu nematytum, nesuprastum, kur tu eini, ką tu darai, a vat tai visi daro ir aš darau, arba vėl tą patį, dar kažką tai. Žinokite, čia yra žemiški dalykai. Bet Dievas jums davė galimybę tarnauti jam. Ir čia yra privilegija. Čia yra tiesiog nuostabu. Kas yra tas gyvenimas žemėje? Jis labai greit praeina. Jis labai greit praeina. Aš kažkada tai galvojau, va, aš jaunas, taip faina, jau 20 metų tai senas, kur jau, čiūrė jau greit 50. Ir ką? Ir vis tiek ateis tas laikas, kai dar reikės pasakyti žemėje visą gerą. Ir įžingsti padaryti amžinybę. O tenai amžinybė bus. Ir ką aš ten sakysiu? Ką aš ten apie save, kaip aš save apginsiu. Ir tikrai bus labai liūdna, kada mes suprasim tenais, kad aš čia tiesiog tuščiai leidžiau laiką žemiškiams dalykams. Anors šalia buvo galimybė paimti iš Dievo malonės ir jam patarnauti. Patarnauti tam, su kuriuo aš būsiu amžinai. Su kuriuo aš amžinai liksiu jam nors kažką tai padaryti. Jis davė man tokią galimybę čia žemėje jam patarnauti. Būti su juo kartu. Būti jame ir daryti tai, ką jis nori daryti. Brangieji, Dievas jūs visus labai myli. Ir tiesiog aš noriu jūs paraginti rimtai eiti paskui viešpatį. Pasiimti savo kryžių. Dievas nenori mus visus nužudyti. Dievas nesukūrė žmogų, kad jis gimstų nuodėmėjai ir po to jį apkaltinti ir nužudyti. Dievas nori kiekvieną išgelbėti. Kiekvieną nori išgelbėti. Jis yra geras. Dievas yra meilė. Kiek religijų yra pasaulyje? Ne viena religija nesako, kad jų Dievas yra meilė.
Bet mūsų Dievas, jis yra meilė. Jis taip pamilo, kad atidavė savo sūnų. Jis taip pamilo. Bet ant kiek tai būna baisu, kada Dievas moka didelę kainą, o žmonės net į tai nenori žiūrėti, nenori priimti. Žmonės tiesiog atmeta. Čia yra labai baisu. Todėl aš tikrai jūsų raginu ieškoti Viešpaties. Jis yra visagali. Ieškokite jį. Jis gali pakeisti tave, išlaisvinti tave, pakelti tave. Jis gali tavo gyvenimą tiesiog stebuklingai pakeisti. Jis visagalis. Jis daro stebuklus. Bet jam reikalingi tarnai. Jam reikalingi tie, kurie sako, Viešpatie, štai aš, pasiųsk mane, aš eisiu, aš darysiu. Ir todėl šiandien tau laikas yra ateiti į maldus, į pasninkus, ieškoti gyvenimo prasmės. Aišku, velniui tai nepatinka. Jis nori visada tave sustabdyti. Jis norės kažką tai tau pasakyti. Jis norės kažkaip tai tave įžeisti. Čia yra velnis. Nežiūrėkime į tai. Mūsų tikslas gyventi su tėvu. Ir nieko nuostabaus. Mes gyvename Velniaus karalystėje žemėje. Ir nieko nuostabaus, kad jis siunčia kažkokius tai ten tokius dalykus, išbandymus. Tegul būna mūsų tikėjimas išbandytas. Tegul. Bet Dievas, jis yra aukščiau visų. Jis yra visagalis. Aleliuja. Būkite palaiminti. Amen. Aleliuja, gerai. Brangieji, dar noriu tokį klausimą užduoti. Ar yra žmonės, kurie nori priimti Viešpatį Jėzų į savo gyvenimą? Kurie nori atgailauti ir gyventi su Dievu? Susitaikyti su Dievu? Priimti tiesiog Jėzų į savo širdį? Žinokite, šiandien yra kitoks laikas. Ten, kur nėra Dievo pažinimo, ten gyvenimas vyksta kitoks. Žmonės stengiasi patikti Dievui, bet jie nesupranta, kaip tai galima padaryti, kol neateina apreiškimas. Žiūrėkite, apaštalas Paulius. Jis iki tol buvo irgi Dievo tarnas. Jis buvo farisėjas. Jis buvo, taip sakant, žydų kunigas, o taip galima pasakyti, kad būtų, aišku, būtų, ane? Jis save pašventė tam dalykui. Jis baigęs kažkokius tai mokslus, jis žinojo Torą, ir viskas būdavo gerai, ir jis suprastavo, kad jis tarnauja Dievui. Bet vienu metu, kaip jam reikėjo su Saršu eiti į Damaską ir iš tenais ištraukti krikščionius, kad jos reiškiasi, nužudyti, todėl kas tapo nužudė. Ir jis ėjo daryti tos darbus. Ir jis galvojo, kad jis tarnauja Dievui. Bet jam apsireiškė Jėzus. Ir jis suprato, kad jis ne tik tai tarnauja, o jis priešinasi jam. Jūs suprantat, kaip čia būna? Dievo nepažinimas, Paulius, jis galvojo, kad jis tarnauja. Jis galvojo, kad jis daro tai dėl Dievo. Jis buvo ant tiek įsitikinęs. Ir staiga Jėzus jam sako. Tai mes pažiūrėsim tą vietą. Čia apaštalų darbai 9 skyrius. Žiūrėkite, apaštalų darbai 9 skyrius. Tuo tarpu Saulius, noriu pasakyti, kas nežino, kad
Paulius ir Saulius tai tas pats žmogus, tik tai iki tikėjimo jis turėjo vardą Saulius. Tuo tarpu Saulius, tebe alsuodamas grasinamais ir žudinėmis prieš viešpatės mokinius, nuėjo pas vyriausiai kunigą ir išgavo raštus Damasko sinagogoms, kad užtikęs to kelius tikėjus, vyrus ir moterius galėtų juos suiminėti ir gabenti į Jeruzalę. Kai keliaudamas priartėjo prie Damasko, staiga jis apšvietė iš dangaus šviesa. Jis krito ant žemės ir išgirdo balsą, sakant jam, Sauliau, Sauliau, kam mane persiekėji? Jis tarė, kas tu esi viešpatė? Viešpats atsakė, aš esu Jėzus, kurį tu persiekioji. Sunku tau spyriotis prieš akstiną. Kelkis, eik į miestą ir tau bus pasakyta, ką tau daryti. Brangiai, matote? Koks yra tarnavimas, kai tu Dievo nepažįsti? Iki ko galima daeiti? Iki ko daeina žmonės, kurie taip tarnauja Dievo? Daro inkvizicijos. Eina į Jeruzalius tais laikais. Žiūrėkite, aš tiesiog, vat, nu, Vilniuje buvo prieš karą labai daug žydų. Ir aš neatsimenu, iš kažkur tai aš gavau kažkokį tai brošiūrę. Ir aš pradėjau skaityti, brangėje, žydai, Dievo tauta, daugiausiai nukentėjo nuo krikščionių. Čia absurdas. Čia kas yra? Čia yra Dievo nepažinimas. Jie žudė vaikus, moteris, vyrus ir gėdoja, štai ši diena Dievo mums duota. Šlovė tau viešpatė. Absurdas. Kas čia yra? Dievo nepažinimas. Nors Biblija sako, kas laimins hebrajus, tos ir Dievas laimins. O kas prakeiks, tos ir Dievas prakeiks. Žiūrėkite, čia yra jo tauta Dievo. Nedarykime tokių nesąmonių. Būkime biški tokie, nu, kažkaip tai žiūrėkite normaliai. Tiesiog aš sakau, kas vyksta, kai tu nepažįsti Dievo. Ir todėl tikrai aš raginu šiandien jūs susipažinti su viešpačiu, priimti jį į savo širdį. Nes Dievas, jis negyvena rankų statytose bažnyčiose, kaip galvoja kai kurie, kad jis ten gyvena. Nieko panašaus. Dievas gyvendavo iki tol, kol Jėzus vaikščiojo po žemę. Kaip Jėzus mirė ant kryžiaus, Dievas išėjo iš šventiklos. Bet ta šventikla buvo ne Vilniaus katedra, ne dar kažkokia taip ten lavra kažkokia tai. Čia buvo Jeruzalė. Jis ten gyvendavo. Bet jis iš ten išėjo ir jis dabar sako, kad jis gyvena žmonių širdyse. Jis sako, kad jūs esate mano namai, jūs esate mano šventikla, žmonės. Esate mano šventikla. Ne šitie mūrai, ne šitie ten dar kažkokie tai papuošalai relikvijos. Ten Dievas negyvena. Dievas yra dvasia. Ir jis gyvena mūsų širdyse. Jūs turite tai žinoti. Ir Viešpats kalba. Jono Evangelijoje. Nu, aš čia jau tiesiog noriu kažkaip tai pasidalinti. Jono Evangelija 3 skyrius. Tokia maža istorija. Klausykite. Buvo vienas fariziejus. Fariziejus tai reiškiasi to laikų Izraelio kunigas. Jie tais laikais vadindavosi fariziejai. Vardu Nikodimas, žydų vyresnysis. Jis atėjo naktį pas Jėzų ir kreipėsi į jį. Rabi, mes žinome, kad tu esi mokytojas, atėjęs nuo Dievo,
Nes niekas negalėtų daryti tokių ženklų, kokius tu darai, jeigu Dievas nebūtų su juo. Jėzus jam atsakė, iš tiesų sakau tau, jei kas negims iš naujo, negalės regėti Dievo karalystės. Brangieji, jeigu kas negims iš naujo, negalės regėti Dievo karalystės. Ir Jėzus sako, iš tiesų jau, ir dar kartą, iš tiesų jau sakau tau. Čia rimtas dalykas. Nikodimas paklausė, bet kaip gali gimti žmogus, būdamas senas? Argi jis gali antrą kartą įeiti į savo motinus iš čias ir gimti? Jėzus atsakė, iš tiesų sakau tau, jei kas negims iš vandens ir dvasios, negalės įeiti į Dievo karalystę. Kas gimė iš kūno yra kūnas, o kas gimė iš dvasios yra dvasios. Žiūrėkite, kaip galima įeiti į Dievo karalystę, gimti iš naujo. Gimimas iš naujo. Tai kai tu pripažįsti, kad Jėzus yra tavo viešpats. Kada tu įpriimi ir tiesiog save atiduodi jam. Tu tiesiog sakai, kad aš pats savo padėti negaliu. Aš pats save išgelbėti negaliu. Aš pats savo kitą kartą noriu padaryti kažką taip gerą, bet darau blogą. Bet Dievo tu savo nieko negali padėti. Ir todėl reikia gimti iš naujo. Reikia priimti jį į savo širdį. Brangieji, aš tiesiog raginu jūs padaryti tai šiandien. Aš tiesiog raginu dabar jūs ateiti čia ir tiesiog mes pasimelsim, kad Dievas įeitų jūsų gyvenimą. Čia yra toks dalykas, brangieji. Yra velnio karalystė, yra Dievo karalystė. Kada mes gyvenam pasaulyje, mes priklausom velniui. Ir Jokūbo laiškas sako, kad mes, gyvendami pasaulyje, priešinamės Dievui. Nors mes tai ir nepripažįstam. Tas pats Paulius, iki tol, kol jis buvo Saulius, jis gyveno tam pasaulyje. Ir jis galvojo, kad jis tarnauja Dievui. Bet kaip Jokūbas sako, jis buvo priešas Dievui. Todėl, kad jis nepažinojo. Ir taip ir mes šiandien dar galim galvoti, kad mes tarnaujam jam. Bet čia yra skirtingi dalykai. Bet kaip tu atiduodi Jėzui Kristui savo gyvenimą, jis tave paima iš tamsos karalystės ir stato į savo Dievo karalystę. Ir tada tenais jau tavo gyvenimas keičiasi. Tada tau ateina iš Dievo pagalba. Tiesiog, kada tu tai nusprendi daryti, Dievo angelai tau tarnauja. Jėzaus Kristaus kraujas ant tavęs. Tu išgelbėtas. Tu tampi Dievo sūnumi. Čia rimtas dalykas. Ir dabar aš tiesiog daug nekalbėsiu. Kas norite priimti viešpatį į savo gyvenimą, prašau, ateikite čia. Ar yra norinčių? Vaikas mėgai. Mano balsas toks, kad jūs gal su žmona norite ateiti, bet vaikas mėgai, ką?